Kaip gražu. Matot, pasirodo, kažkas iš lygštesnių siūlių padaro už mane. Šiek tiek artokai. Čia tai šiek tiek nesilaiko. Gerai, dar sulaukiam vieno ir važiuosim jau ir kiuosimės į dešinę, bet ištisinė juosta, ką dar... O, žiūrėkit! Ir mūsų kiemė atėjo šventė. Visų labo 10 minučių, tik tai reikėjo palaukti. Perrinkinėjom zupa dupa chargerį. Čia keičiam tepaliuką ir dar jungtį. Tokia, kur čia sujungia gaunasi šitą veliną su pačiu chargeriu. Čia originaliai yra tokia, vat, su spiroklytėm. Čia tokios yra dvi. Ir gaunasi, nu, kad slopintų tiesiog tą tokį daužymasi, nebūtų kieta jungtis. Bet čia yra, žodžiu, padilęs reikalas, čia turėtų neklibėt, o turėtų tiesiog minkštai taip sukiotis, kaip spirokliuot. Padilė yra kelios vietos, tai yra ant šitos ašies. Kai matom, tokie normalūs revukai pasidarė. Tie revukai pasidarė yra nuo šitos spiroklės. Gaunasi ten ta vidinė dalis spiroklės trinasi. Ir, žodžiu, įsiėda į metalą pubiškį ir jinai, kadangi įsiėdė, tai pozicija pasikeitė ir atsirado didesnis laisvumas sukiojant. Tai, žodžiu, ir šitas dalykas, toliau tas spiroklė dar čia įsistato, šitas galiukas į šito, žodžiu, plastikinę vietą, tai irgi išdilę yra šiek tiek dar pasisukę, dar daugiau laisvumo pasidarė. Ir jo, tai va, žodžiu, iš esmės yra šitas reikalas sudilęs ir norint čia padaryti vėl taip pat kaip originaliai, tai reiktų keisti ir šitą dalį arba, nu, arba galima perstatyti tiesiog kitą padėtim, pasuk per vieną šitą špilką, tada ir dabar jau sumažėja žymiai laisvumas, bet nu, 100% aišku, su šitu senu tikrai neišsispręstų, galbūt naujo uždėjus ir galima būtų, kadangi taip, štilimas yra ties čia, nu, tai jeigu perstačius, tai būtų ties čia vėl tas darbinis paviršius ir turėtų būti gerai. Bet čia yra toksai dar aftermarketinis performance reikalas vietoj šito, užsideda, man atrodo, iš kapralo ar čia poliuretano, turbūt kapralo bus jungtis, vėlgi sujungia šitą tašką su šitu tašku ir gaunasi jau chargeris kietai susijungia. Tai čia toks performance applicationas, bet pačiam chargeriui šiek tiek tokių streso jam duoda, daugiau perduoda ir pačiam chargeriui, sakykim, gyvenimo ciklas jau šiek tiek sumažėja. Bet kokiu atveju geriau negu dabar, kai buvo. Toliau keičiam tepaliuką dar chargeriu, iš galo šiuo atveju keičiasi, jisai ten pildosi per atskirą taškutį, ištraukėm su švirkštu, ištraukėm 140 ml, pildysim, tai aišku tiek, kiek ten, nu, kitos ribos, čia yra 155, tai turėtų čia taip grinai kaip tik ir būt, ar bent jau panašiai, nu žodžiu, bus matyti, užpildysim, pastatysim jį lygiai ir pildysim. Ir dar dabar keisim dar šito chargerio guolius, reiks pažiūrėti dar kokio jie gyvumo, bet kokio atveju turim guolius. Perpresuosim naujus. Ir bus jisai čia taip kaip ir aptarnautas. Čia tikrai nepilnas aptarnavimas, nes tos mentys, ta prasme, bet mentys, jom viskas ok. Tai jis, žodžiu, ir paliksim. Išbandysim Max Speed Inrodo tepalų slėgio matuoklį. Rekonstravom čia, suprant, 9 laipsnių alkūnėlį užsidėjau, viską tvarkingai. Pažiūrėsim, ką čia rodo ir ar jis čia labai švirkščia tepalus per visus kraštus. Jeigu nešvirkščia, tai užskaitysim.
Nu, labai smagiai čia taip jisai sudirbo. Tas kampukas iš karto pasitarnavo. Fainai susijungia, nieks neleidžia. Tai sakyčiau netgi, nors ir čia ir taip turėjau viskas veikti, bet vis tiek esu nustebintas maloniai. Šitas vožtuvėlis tik tai slėgio nuleidimo toks nelabai logiškas, nes jis pustelni ir čia tepalas varo, bet galima gyventi. Pamatuokim tepalus lygį šitam bemvuksui. Ir esmė, kad čia su vanusais yra problemėlė, kad klaida vis išmeta. Tai dabar pakeitim tepalą, nes matėm, kad senokai keistas. Dar ten tam tepale tokių kaip ir družlyčių matosi yra. Visko gali būti. Esmė tame, kad dabar matuosim slėgį, pažiūrėsim, kaip ten slėgis. Nes jeigu nėra slėgio, tai tada paaiškėja iš kur tos družlytės. Arba, nu, esmė tame, kad jeigu nėra slėgio, tai nieko gero. Tai va, išsisuksim davikliuką. Pasirinksim tinkamą angaliuką. Pasijungsim ir pamatuosim. Dabar variklį pašildęs iki galo, nu tai pilnai, kad tepalas būtų skystesnis kiek įmanoma, nu ta prasme, pilnai įšilęs ir matytumėm tą slėgį, kur pilnai pašildusiam varikliui yra. Nes šaltam varikliui slėgis gali būti 3-4 kartus aukštesnis, gal 5-6 kartus aukštesnis negu pilnai pašildusiam. Kaip Starleto būna apie 10 barų šaltam, o kai pašilęs pilnai, vienas baras ar ten vienas su biškiu. Tai esmė tame, kad tepalo temperatūra bele kaip įtakoja jos slėgį, už tai geriausia matuot karštam. Ir ne tai, kad pasiekė darbinę temperatūrą, ten matom pagal rodiklę ir jau reiškia pašilęs, tai dar jisai nepašilęs pilnai, už tai, kad tepalas žymiai vėliau pašyla. Ir dar vienas niuansas, tai jeigu kad ir pilnai pašilę, viskas čia okay, pamatuojam, ir tada nuvarom į aikštelę saulučių papaišyti ar ten, arba šiaip į trasą nuvarom palakstyti ten ir panašiai. Ir žodžiu. Po to palakstymo iš karto, jeigu mes matuojam tepalo slėgį arba tą pačią temperatūrą, tai bus temperatūra žymiai aukštesnė negu kad pilnai pašilusiam tiesiog ramiai. Nors ir rodo, ta prasme, kad nekaista variklis, ten nieks aušinimo temperatūra normali, bet tepalo vis tiek bus aukštesnė už tai, kad ten apkrovų ir tepalo pačio, nu, priklauso ar ten turi aušintuvą ar ne. Tai šitas turi aušintuvą, tai geriau yra, jeigu nėra aušintuvo, tada liūdnesnis reikalas. Esmė tame, kad tepalo temperatūra ir aušinimo skysčio temperatūra yra du atskiri dalykai, o tepalo temperatūra yra vos ne, nu, praktiškai dar svarbesnė. Nes pagal tepalo temperatūrą mes galim žiūrėti, ar varikliui patinka ar nepatinka, nu, ar jam, ta prasme, kur yra ta grėsmė jau, kad tepalo plyvelį bus perskysta ir pradės trintis metalai į metalus. Na ir turime čia mes kokio tais galbūt pusantrinio žingsnio kažkokį standartinį reikalą. Ir kaip matau, čia turbūt bus 7 numeris. Čia galim pasižiūrėti, ar sriegis sutinka. Jeigu jisai taip sukimba gerai, tai reiškia sutinka. Tik su viena ranka nelabai tas sukibimą eina pademonstruot. Bet žodžiu, panašu, kad tinka. Tada čia yra, aišku, guminis žiedelis ant to angaliuko. Įsukam angaliuką. Kadangi čia guminis žiedelis, nesutraiškyti jo, tai iš tikrųjų tik tai su ranka va taip ir užsukam. Na, o dabar pasijungiam aparačių, jeigu nėra vietos, pasiimam šitą alkūnėlę, dar užsidedam, kad būtų patogiau pajungt. O jeigu yra vietos, kaip čia liktai biškį yra, tai galim nenaudoti jos. Ir tiesiog pasijungiam aparačių. Gerai, čia tos vietos netiek jau baisiai ir daug, tai užsimetėm alkūnėlę. Ir dabar čia kuo puikiausiai, čiūkšt. Ir viskas. Užsivedam ir pažiūrėsim, ką čia rodys. Čia taip labai neblogai, sakyčiau, kaip ant karšto. Jeigu keliam apsukas. Viskas atrodo puikiai. Kitas dalykas dar, jeigu tarkim mūsų indeklas būtų koksai vienas švaistiklinis, tarkim, įsimalęs, prasuktas ar ten vidu. Tai tada mes matytumėm, kad šitas slėgis šokinėja būtent ties tuo kalimu, kai girdisi. Nu, tai būna, aišku, švaistiklis parėjęs. Tai tik, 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 nu, tai ir būna taip šokinėja slėgis. Tai reiškia, kažkur slėgis dingsta ir jisai dingsta ten per tą švaistiklį prasuktą. Šiuo atveju viskas yra normaliai, slėgis tikrai geras. Tai dar šitas variklis gali, nu, turi potencialų dar ir pagyventi. Tai yra labai gerai.
paėmė už kiniečių tokį, sakyčiau, iš pirmo žvilgsnio labai fainą reikaliuką. Žodžiu, stabdžių skysčio testeris yra. Jisai parodo, kiek yra procentų vandens stabdžių skystyje, kadangi vanduo skiedžia stabdžių skystį. Ir šiaip, ten, tarkim, kai apibėga kažkas stabdžių skysčių, ten, kad ir suportai su vandeniu šiltu nuliejai, labai fainiai nusiplauna, geriau negu su bet kuo kitu. Tai esmė tame, kad stabdžių skystis skiedžiasi su vandeniu ir po biškį jo prisikaupė, kad, nu, tiesiog iš oro jisai pritraukė jo. Čia turim sankabos dabar skystuką. Man atvydo supros. Aišku, čia yra tikrai nekeista vakar tas skystis. Neaišku, kada jis keistas. Įsijungiam reikaliuką. Jisai rodo pirmą lemputę degančią. Ir kai šitą mes įmerkiam, tai žiūrim, kad užsidega beveik visos. Reiškia, apie 3% yra vandens šitam skystyje. Ir jį jau reikia būtinai keisti. Palyginam dabar tas pats su E30 skysčiu. Aš čia įkeitęs buvau, nu, tada, tiksliau supylęs tada, kai viskas buvo surinkta. Tai čia yra prieš 2 metus turbūt. Na ir per 2 metus pažiūrim, ar kažkas atsitiko tam skysčiu čia. Taip, įmerkiam. Ne, neužsidega nei viena lemputė. Tik tai ta pagrindinė dega. Nieko papildomai neužsidega. Tai jo, reiškia žodžio esmė, kad daiktas veikiantis yra. Ir čia reiškia, kad yra 0%. Įsigijau žaisliuką čia tokį, kuris, tikiuosi, pagelbės gan dažnai. Ir, nu, žodžiu, būdavo, kad tiesiog vakumo, kai reikia ieškoti, kur ten traukia kažkur orą pro šoną. O jeigu trupučiuką tik traukia, tai iš viso nelabai yra šansų taip paprastai rast. Tai, žodžiu, dūmų mašinėlį. Įsipylė aliejuko, dūmus sudaro, žodžiu, čia šiam keštui šitam pajungiam, čia du varikliukas, žodžiu, šešių cilindrų. Ir, nu, šiek tiek ten su mišiniais tokį grybuką yra. Padarysim tą testuką ir pažiūrėsim, ką čia rodo. Tai, nu, iš tikrųjų jau čia darėm, kaip ir radom ten, kur kažkur pučia pro šoną, tai va dabar ir pademonstruosim, kaip čia atrodo realybėje. Tai pajungi, supranti. Tai čia, nežinau, dar gal dūmų yra sistemui. Iškyra, reiktų paduot atnaujint, kiek matau, nes nelabai rūksta jau čia. Na, žodžiu, čia gali matyti, kad dūmina kažkur čia pro kampuką. Ta pro kampuką, tai alsuoklio esmė, kad būna kai kurių pajungtas vakumas, šito nieko nepajungta. Tai reiškia, kad reikia užkišti. Užkišam ir viskas ten susitvarko jau, nevaru. Tada toliau turim čia biškį per dujų purkštukus. Būdina. Ir čia, kaip matau, net ne per žarneles, o patys purkštukai kiauri. Tai jo. Čia yra kažkoks negerumas. Ir tada čia turim dar negerumų. Kur čia dabar leidžia? Čia kažkur tai pareina iš šonų. Taip neblogai. Žodžiu, reik žiūrėti, kas ten gale dar negerai. Jo. Kumas nadvėsės, ne? Turi čia kumą. Varyt. Turi kurti. Palauk. Jo. Yra.